Sveiki visi, šį kartą prekė ne iš eBay, o iš senukų. Tai yra stovas fotoaparatui, vadinamas monopodu. Monopodas dėl, kad turi vieną koją, va štai matote, iš čia ir pavaizduotas visas. Čia yra viršus, ant kurio tvirtinamas fotoaparatas, o čia yra kojelis. Beje, kas patiko, kad jis yra, tai jo kaina tik 79 litai. O jo aukštis 1,80 m. Kaip už tokią kainą, tai yra super, nes kiek žiūrėjau, nori tokio aukštesnio vien kojo, ar ten stovo, ar štatyvo, kaip nori taip vadinkit. Tokią kainą 1,80 m normaliuose parduotuvėse, nu ir aišku, normalių tokių brandinių, kainuoja apie 300-400 litų. Taip, o aš mokėjau 79, pirkau senukose. Taip, kažkokia firma... Negirdėta, nežinau, kas čia yra. Matyt, kažkokia vokiška. Taip, matyt, kažkokia vokiška. Kas čia dar? Ai. Žiūrėkite, atkreipkite dėmesį. Štai. Netelpa truputį. Nežinau, ar matosi. Gal taip. Va, kampe. Taip, iš tikrųjų čia parašyta, kad jo aukštis... 1,63 m maždaug. Čia nežinau, čia gal maždaug suskleisto 60. Jo, suskleisto 60, atlaiko 575 gramus. Na ir pagal barkodą sprendžiant, tai iš tikrųjų pagaminta Vokietijoje. 4. O gal ir ne Vokietijoje, nežinau, reikia žiūrėti internete. Taip, bandom išpakuoti. Ir dar, kaip už 79 litus, yra jam ir dėklas. Susivaizduojat, už tokią kainą. Štai, kaip ginklas atrodo, galima neštis, kaip ginklą. Nu, aš rodau taip, nes netelpa. Vat, štai taip prasideda. Bilora kažkokia ir va taip. Taip, kaip matėte, nurodyta iš tikrųjų ant pakuotės 1,60 m su kažkiek. Bet aš pamatavau ir man gavosi 1,80 m. Tai nežinau, kur tas, kodėl jie taip žymė. Na va, čia yra jų visas asortimentas. Vokiškas, iš tikrųjų vokiškas, ne? Štai visokie distanciniai valdymai, visokie dėklai, kuprinės, kitokie priedai. Net kirblykstės jie gamina, filtrai. Įdomu, negirdėjau tokios firmos. Ir pats pagrindinis, štai. Yra tokia poroloninė laikiklė, rankenėlė. Man patinka, kad štai šitas yra laikiklis metalinis. Čia plasmasė, bet va čia yra metalas. Ir va čia va metalas taip pat. Viršus nežinau, kodėl sukasi. Gal taip turi būt? Ar neturi būt? Ai, čia tiesiog prisispaudžia. Žodžiu, štai šitas, matot, beveik kokiu kampu gali suktis. Šitas veržeklis, ar kaip jį pavadinti, jisai užfiksuoja viską, va, net ir sukimasi. Taip. Dabar, kas patiko, kad aš niekur neradau jokio stovo, kuris, va, štai pastačius, įsivaizduokit, aš pasatau ant žemės ir su kojo galima prispausti. Va taip, va. Tai yra, nu, tiesiog patogumo. Aišku, ten prispaudu su koja, jis pats stovas iš savęs, jis nestovės. Bet va toks vat privalumas, bet čia man atrodo, kad gana silpnas tvirtinimas ir be to matot kažkoks kreivas, na kaip už tokią kainą, tai abejoju, ar ilgai laikys. Na, atsifiksuoja paprastai taip, va, atsifiksuoja, užfiksuojam vėl, laikosi. Labai patogu, kai nereikia su savim tampytis pažinant į miestą, nereikia tampytis didelio trikojo
Vien kojas taip pat labai yra patogus ir filmavimui, ir fotografavimui. Pastatai ant žemės ir viskas. Taip, taip pat dar yra, va, mato, toks įsmeigimas į žemę. Čia į kokią tai, nu vat, kad jis įsmeigtų. Čia galima vat, sumažinti, jeigu ant kokių minkštesnių grindų patalpose. Čia į žemę. Tai va, kaina 79 litai. Pasikartosiu iš kart, kad metras 80, jo aukštis yra. Nors rašo, kad metras 60 kažkur, man labai gerai, tokio aukščio man ir reikėjo. Nes daugiau aš neradau už tokią kainą, 79 tai yra labai mažai, bet tikėkime, kad laikys, nes svorio irgi jisai turi. Gerai, tai tiek šį kartą iki...